Labas, noriu jūs supažindinti su daugiametėmis gėlėmis, kurios žydi vasarą. Tai susipažinkim, jeigu nesam dar pažįstami. Aš esu Lina iš modernio apželdinimo kursų Geltonas karutis. Ir labai noriu pasidalinti idėjomis, kad jūsų kiemas būtų gražesnis, kad jūsų gėlynas būtų gražesnis ir kad būtų lengvai prižiūrimas. Tai dabar aš pasidalinsiu 9 augalais, kurios tikrai drąsiai rekomenduoju ir kas man yra smagiausia, kad kurios normaliai galima įsigyti. Žinot, kartais prisigūglini visokiausių augalų ir paskui nežinai, kur įsigyti. Tai šiuo atveju šitą video inicijavo Olisetos augalų aikštelės, kuri yra visoje Lietuvoje ir aš vienoje iš jų esu. Ir vat kaip tik čia aš atrinksiu 9 skirtingus daugiamečius augalus. Ir prie vienų iš jų aš jau stoviu čia dabar. Tai yra pentiniai ir aš siūlau šiek tiek atsitupti su manim kartu ir pamatysim, apsidairysim, kągi mes matom visokiausių jų įvairovę. Oi, čia žemai tarp augalų yra žymiai įdomiau. Tai štai pasižiūrim. Pentinis Magic Fountain Deep Rose White Bee. O, tai pavadinimas jau kiek pasako ką. Pasižiūrėkit, jau matosi pirmieji žiedeliai, kurie bus tokie violetiniai. O kasgi čia, pasižiūrėkit, kokio sniego baltumo pentiniai. Mato dar jam žydėt. Iš tikrųjų, pentiniai man labai patinka, nes jie duoda labai tą gerą vertikalų elementą sklipe. Ir kartais nereikia turėti labai daug vietos, bet iš karto tas vertikalumas tiesiog šauna į viršų ir labai pagyvina gėlyną. Pasižiūrėkit, kiek įvairiausių spalvų. Jeigu jūs auginate, pavyzdžiui, snapučius kokius nors violetinius, argi ne puikis spalva? Aišku, tie tokie jau švelniai mėlyni, tai jau tikrai toksai išskirtinis dalykas. Bet kaip gražiai jie atrodo? Ir tokiam subtiliam baltam gėlynų pagyvinti, tai tokie pentiniai fantastiški. Ir štai dabar jie dar tik taip pačiam augimo, kaip sakant, įkarštyje. O rezultate, priklausomai nuo veislės, jų aukštis gali būti drąsiai kokio 1,5 metro. Antrasis mano vasaros favoritas yra snapučiai. Atrodo, kasgi čia yra paprasta gėlelė su mėlynu ar violetiniu žiedeliu. Bet iš tikrųjų snapučiai yra labai atsparūs ir jie labai puikiai gali būti naudojami tiek vidury gėlyno. Ir čia jūs matote, su prie buksmedžių jie yra tiesiog padėlioti, kas rodo klasikinio stiliaus tokį kaip ir tinkamumą. Čia taip pat yra saruolės, kurios labai puikiai matosi, kad snapučiai gražiai įsipaišo ir naturalistiniam stiliui prie įvairių žolių. Bet iš principo tai yra visiškai nereiklus žolinis augalas, kuris žydi labai ilgai, žydi nuolat praktiškai. Ir priklausomai nuo veislės gali būti ankstyvesnis, vėlyvesnis, gali būti didesni tokirai, gali būti toks kompaktiškesnis. Čia šiuo atveju yra snaputis Orion ir aišku, čia mes matom tik tai vieną kitą tokį žiedelį. Na, o galiausiai jie suauga ir labai gražų tokį kerą. Tai tikrai rekomenduoju. O ar šitą gėlelę jūs pažįstat? Taigi čia žiolė. Ši veislė Green Twister iš tikrųjų, man atrodo, parodo visą savo esybę, kokios žiolės gali būti pačios įvairiausios. Nu, šita tai man tikrai tokia kosminė atrodo. Aišku, yra ir tokių paprastesnių, kurias primena mūsų įprastas ramunėmis vadinamas balta galvės. Tai jeigu norit, pavyzdžiui, sodybui tokio naturalistiškesnio, labiau etno vaizdo, bet patikimų augalų, tai tikrai galite įsigyti ir štai tokias žiolės pasisodinti. Va, pasižiūrėkit vėl tą spalvą. Nu, šakės, ne? Žydi visą vasarą ir netgi po to nesustoja. Tikrai patikimas augalas ir nuostabiai atrodo bet kuriam gėlynė. Neįsivaizduoju dabar be žiuolių kokio nors gėlynų. Pasižiūrėkit dar vieną spalvą. Ir be abejo tradicinės įvairiausių vyšninių atspalvių žiuolės. Tai yra tai, ką mes dažniausiai matom. Bet va, yra ir įvairesnių. Tai drąsiai rinkitės. Žiuolės yra puikus augalas ryškiam vasaros grožiai. Da
dar vienas augalas, kurį būtina tiesiog paminėti, tai yra astrancija. Čia yra didžioji astrancija Red Joyce. Ir labai faina, kad galiu parodyti jau jums iš karto su žiedukais. Bet čia taip pat yra ir astrancija Roma. Kol kas tai dar tikrai mažytė, bet dėl to ir gerai pirkti tvarkingai, normaliai, užaugusius. Čia yra iš Alisevičiaus ūkio visi šitie augalai. Ir nors atrodo čia tokia mažytė, iš tikrųjų astrantija Roma, jinai užaugs tikrai į puikų tokį, sakyčiau, stambų ir begalės žiedais apsipilančių tokių kerų. Tai astrancijos tikrai yra iš tų augalų, kurie puikiausiai auga mūsų Lietuvos klimato sąlygomis. Ir kas yra labai gerai, jos visai pakenčia tokį pusiau šešėlį ir netgi labiau tokias šešėliuotas vietas. Tai jeigu ieškote nuostabiai gražių augalų patikimų, tai astrancijos tikrai turėtų įeiti į šitą sąrašą. Ir kaip ir minėjau, pusiau pavėsėje puikiai, bet ir saulėje, jeigu tik tai bus pakankamai drėgmės, ar dar geriau, jeigu turit laistymo sistemą, tai astrancijos žydi praktiškai dar ir visą rudenį. Na, čia aš jums noriu parodyti net dvi tokias įdomybės. Aš jau rankose čia laikau kraujažolę. Tai yra, sakyčiau, gana trumpa amžius, daugiametis augalas, nėra taip, kad jinai auktų 10, 20 ar 30 metų, bet 3 ar 5 metus tikrai jinai puikiausiai gali papuošti jūsų gėlyną. Ir kas yra labai gerai, nereikia super derlingo dirvožymio. Tiesiog labai svarbu, kad būtų dirva laidi. Tai jeigu pas jūs ten toksai smėliukas gerai nusidrenuoja, neužmirksta dirva, tai kraujažolės yra tobulas augalas. Ir jis ir labai gerai pasitarnauja, kai jūsų gėlynas tik šviežias ir naujas. Nes nori laukti tų kelių metų, kol įsibanguos, įsivažiuos, kol įsikabins. Nes jau iš pirmųjų metų jis parodo visą savo grožį. Tai čia kraujažolė tikrai aš matau iš karto nemažą tokį pasirinkimą. Jau vien šitos pavadinimas New Vintage Rose toksai iš karto apeliuoja į tokį, sakyčiau, šiuolaikišką sodybą, tokį kaimą, bet šiuolaikinį. Ir tas kitas augalas, kurį aš noriu parodyti kartu, tai yra skabijosa lotyniškai. Šiaip tai yra žvaigždūnė, lietuviškas toksai pavadinimas. Tai va, čia yra tas augalas, kuris primena mūsų lietuviškas pievas. Ir lygiai taip pat jai nedarlinga dirba puikiausiai tinka. Va, ta tokia laisvai nudrenuojama, kur vandenukas nubėga, neužsilaiko. Ir tikrai ypatingų sąlygų nereikia, net ir nereikia, kad neišvirstų. Tai va, štai šitas augalas, kartu su žoliniais daugiamečiais augalais, naturalistinio stiliaus želdynuose, puikiausiai papuoš ir duos tokį labai fainą cinkelį jūsų vasaros gėlynui. Ir aišku, kaipgi be levandų. Iš tikrųjų, tos levandos, kurias jūs perkate prekybos centre, nebūtinai yra tokios, kurias galima auginti ir daug metų vėliau savo kieme. Na, štai šitos levandos, lotyniškai levanda augustifolija, jos yra būtent tos, kurios puikiausiai auga ir Lietuvos klimate. Tik tai žiūrėkite, kad kai joms parinkinėsite vietą, kad jinai būtų tikrai saulėta, nieko neužstota, nieko neuždengta. Ir žiūrėkit, kokias gražias ir aromatingas levandas galite auginti jūs pas save. Tai tikrai yra grožis visai vasarai ir netgi galite jas vėliau nukirpti ir susidžiavinti ir visokiausių ir pagalvis prisidėti ir arbatą iš levandų pasidaryti. Ai, visokių tokių fainų dalykų. Ir negaliu nepaminėti veronikų. Juk tai yra tas vertikalus elementas, kurio taip reikia gėlynė, kuris iš karto duoda tą tokį šiuolaikiškumo prieskonį ir atšviežina gėlyną visai naujom formom ir struktūrom. Tai čianais žiedus dar matote, dar tik tai beprasidedančius žydėti. Čia vieną tokį radau jau nusvirusi, bet pasižiūrėkit, galima spalvą pamatyti. Tai šitoje Lisevičiaus augalų aikštelėje yra trijų spalvų, trijų veislių veronikos. Ir matot, net jeigu žiedas nusviro visas, jis vis tiek stiebėsi į viršų ir pagal jo prigimtį jisai bus vertikalus.
Tai Veronikos yra tikrai tas augalas, kuris privalo būti jūsų gėlynė, jeigu jūs turite pakankamai drėgmės, jeigu dirva derlinga. Tai Veronikos tikrai yra puikus pasirinkimas šio laikiško gėlyno vasaros grožiai. Nu, aš ir vėl tupiu čionais tarp augalų, jūs mane tik tai leiskit. Ir tarp visokių tokių gražių dekoracijų. Ir noriu jums parodyti, aišku, labai tokį visiems be galo žinoma ir visų dievinama, man taip atrodo, augalą, tai yra bijūnai. Nes dažnai jie yra pamirštami, bet tai yra tikrai ilgaamžis augalas, kuris priešingai negu prieš tai mano rodytos kraujažalės, kurios greitai parodo savo grožį. Bijūnams iš tikrųjų reikia šiek tiek įsivažiuoti, įsibanguoti, netgi pirmais metais, kai tarkim matot net ir žiedą. Aš rekomenduočiau žiedus išskinti tam, kad visas jėgas jie sutelktų į šaknis, bet bijūnas, kai įsivažiuoja, tai jis gali ir 30, ir 50 metų augti vienoje vietoje. Tai tikrai nuostabus augalas, labai patikimas ir dar kai yra veislių įvairovė, jūs galite išsirinkti įvairių jų spalvų, prisiderinti tą koloritą pagal tai, kas jūsų gėlynė žydi tuo metu. Tai tiesiog čia yra nepamainomas, būtinas vasaros daugiametis augalas jūsų gėlynė. Nu va, kol tokios karštos vasaros dienos, susiradau aš tokį gražų kampelį tarp gėlių. Aš tikiuosi ir jūs kuriate savo vasaros gėlyną gražų ir tokį, kuris džiugina jūsų širdį. Parašykite čia pačioje komentaruose, kurisgi augalas iš visų šitų mano minėtų jums labiausiai patinka. Arba kuris jums buvo galbūt naujas atradimas, ar žvaigždūnė, ar kraujažolė, ar niekada nepagalvojate apie Veronikas anksčiau, tai lauksiu jūsų tenais komentaruose čia tiesiog apačioje. Jeigu patiko šitas video, spauskit like ir prenumeruokit mūsų YouTube kanalą, kad sužinotumėt daugiau įvairiausių idėjų savo kiemui ir savo gėlynui. Ačiū, kad žiūrėjot, susitiksim apželdinimo kursuose arba šitam YouTube kanale, arba svetainėje geltonaskarutis.lt. Iki!